Nu va, toks pakilo klausimas toks, kuris va reikia pasakyti būtinai, nors parėjau namo. Tai va toks, kas yra turtingas žmogus? Va turtingas žmogus yra, aš taip vat paeiliui dabar lėtai sakysiu, jeigu kas, bet vat pagrindinės esės. Tas, kuris išleidžia 1 eurų mažiau negu uždirba. Tai vienas taškas. Antras punktas yra tas, kuris šitą savo pajamas gauna iš pasyvių pajamų. Antras momentas, tas yra labai svarbu. Ta prasme, tu išleidi 1 eurą mažiau negu uždirbi iš pasyvių pajamų. Va toks apibrėžimas. Dabar atsakymas, kodėl reikia, kad tas uždarbis eitų iš pasyvių pajamų. Pirmas, todėl, kad gali netekti darbo. Ar tai jeigu dirbi, imkim valdišką, tegu jis vadina samdomą darbą kitaip. Arba jeigu esi susikūręs savo darbo vietą, irgi gali kažkas atsitikti. O pasyvios pajamos, jos yra gaunamos iš tavo turto kažkokio. Tai gali būti įmonio akcijos, tai gali būti nekilnojamas turtas, tai gali būti auksas, tai gali būti kriptovaliuta, tai daug kas gali būti. Ir tau atsitikus bėdai, jeigu atsitikus konkrečiai bėdai, kad tai prispaustas esi žiauriai jau, tai tu jau gali tada, jau konkrečiai sakau prispaustas dabar kartuoju, tu tada gali jau gyventi ne iš savo uždarbių, kuris tas uždirba tau šitas pasyvios pajamos, bet tu gali jau, kaip pasakyti, naudoti tą patį turtą savo, kad imkim tada, šnekėsiu kitais terminais, išgyventi. Aišku, kad tas pasyvias pajamas nėra taip visai paprasta, ten, kad kiekvienas kvailys gali susidėlioti. Pirmiausiai, jas uždirbti reikia dar laiko. Antra, kad ir paskui jas sutvarkyti, sudėlioti, kad būtų irgi reikia proto. Dabar kitas, kas da yra svarbus šitas atsakymas, kas po to bus, kai tu turėsi šitas pajamas, gyventi iš pasyvių pajamų. Pirmas, bus tau kaip apsauga, jeigu kažkas labai jau stipriai gyvenimas priplojo, tai va čia šneku liga, dar kažkas, va tu jau gali tada jau ekstra atveju gyventi iš to savo turto, jį pardavinėdamas susidėliojęs. Antra, tu tada gali, antrą dar paminėčiau kitą, tu turėdamas pasyvias pajamas ramybę. Tu jauti už nugaros, kad tave stovi, turtas stovi, kuris tau duoda pinigus ir tu esi ramus, tau nereikia kiekvieną pergyventi, ten kas mėnesį, kas kaip, iš kur čia bus, iš kur sumokėsiu, kas čia kaip bevyks. Trečias dalykas dar svarbus. Tu turėdamas pasyvias pajamas, tada gali atsiduoti, daryti, arba šnekant, daryti tai, ką nori, arba geriau reikėtų sakyti, daryti, kas tau ir patinka. Čia, aišku, su tuo irgi nėra taip visai paprasta, bet tu gali tą daryti, turi galimybę. Turi laisvę. Va šitą norėjau pasakyti.